pirmadienio vakarą tariam jums būkite pasveikinti prisijungę prie dar vienos BetSafe LKL pirminybių tiesioginės transliacijos čia Šiaulių arenoje. Prieš pagaudamas jam Luko Ulecko adresuotą perdavimą, Girdžiūnas per rankas, trys taškai Mindaugas Girdžiūnas. Kopijo Margiris Normantas, šiandien jo nėra. Labai geras pastebėjimas, čia pagaliau pramuša ratus. Sudėjus visus taškus, tiesa? Taip, suminis būtent variantas, jam už nugaros yra likęs šešių. Sabeckis atsitraukė net nuo jo Donato Sabeckardas bus gerintas kamulius puolime ir tai gali pradėti smaugti. Šiauliai ginasi zoną, atkreipti dėmesį jau dabar ir štai to kainą, apie kurią užsiminiau Kinikis. Tuo antrųjų šansų rytas jau turėjo net keturis, o Taisėja Arbūdas. Už Šiaulius Sabeckis jau yra pataikęs 123 tritaškius ir artėja prie devintos vietos. Penkis kartus šiais metais jis sužaidė be po 10 minučių, čia ar nuo Butkevičiaus taškai. Tačiau taip pat būdas kuo labiau nuvarginti vienintelį žaidėją, bet kai Stankevičino sumanimas bandyti žaisti per baudos aikštelę, kai ten yra Arminas Urbutis, čia Luko Saulės miesto karių, taip ir neišvydome ir veikiausiai nebeišvysime. Smitas gražiai suranda Girdžiūną ir Mindaugas Girdžiūnas tęsia. Arbūdas bando žaisti prieš Evaldą Kairį. Ir taškai su pražanga. Sodas Lančius prieš Girdžiūną. Nėra pražangos, nėra ir bent kiek pavojingesnio metimo. Spydys Pitas iš aikštės kampo, dar plus 3 Vilniaus Rytui. Rungtyniavo ir sugrįžęs ant parketo, na, jis vis dar neprimena to paties žvėries. Būtis gražiai, o taip yra Arno Butkevičių nuo Donato Sabeckio, ta ankstyva užtvara ir tas dabar ir ketvirtai kelinuką Šiauliai pradeda antruoju šansu pelnomai saizyta prie Armudo. Girdžiūnas iki galinės linijos, gražiai sujudo kamuolys ryto atakos metu ir Vaitas Kariniauskas. Būtis vis dar ant suolo kaip ir Staniulis, taigi šiandien super išretėja Šiauliai jų motyvacija. Danielis Baslikas pamėgina pataikyti iš toli, jam dar teks palaukti savo pirmojo karjeros tritaškio. Jis prieš sezoną kelti tikslai, tiek kalbant apie Karaliaus Mindaugo taurę, Mantas Litvinas ir Danielis klaida. Vaidas Kariniauskas rungtynių pabaigoje 12 taškų skirtumų. Vilniaus Rytas įveikė Šiaulių 7-0.